O, ką aš matau, juk ten Jordanas. Sveiki, esu iš Klaipėdos, Jordanas Galvinas. O čia mano draugai. Ir mes šiandien žaidžiam golfą. Senai man nedavė ramybės mintis, kad investuojant kažkaip įmanoma laimėti kaip ir ko. Ar žinote, kelis išnuomot reikia namus, kad atsisakyti darbinių pajamų ir gyventi tik iš pasyvių? Užtenka 4 išnuomot, tuos pačius beveik kartoninius namus. Jis ko gero pirmasis klaipėdietis pasiryžęs su nekilnojamo turto investicijomis iškelti iššūkį Amerikai. Ir ne bet kur, o pelningiausiai valstijoje. Man ką reikėjo pradžiai, atlikau. Maža tai paslaptis, kad kai kur gali nupirkti pigiai. Tačiau, kad kartais net ir už 5 kainos. Tačiau čia kažkas naujo ar visai kitų kampu. Tikrai taip. Nauja tai investavimo rūšis. Valstybiniai išpardavimai už nekilnojamo turto mokesčių skolas. Neverta. Ir beje, yra tokių karštų taškų Amerikai, kur objektai išeina net kas 30 sekundžių. Gaila, nei Europai, nei kaiminiai Kanadoje tokios praktikos dar nėra. Sekite informaciją ir prisijungkite. Truputį praktikos ir investuokite Amerikoje užtikrintai. Vis tiek, visos Amerikos pats vienas nenupirksiu. Jeigu jau jam pavyko, tai mums pasitreniravus ir pasimokius tikrai pavyks. Iki susitikimo!